Dariau eksperimentą, įpyliau rūgšties, užpyliau tų nuosėdų, nuovirų iš variklio va kelis gabalėlius ir įpyliau 28 ar kiek ten procentų rūgštis. Dabar yra 5:30, pirmadienis, pažiūrėsim per kiek laiko čia ištirps. Galva žiauriai užsikimšus, visi vandens kanalai labai daug priaugę, kalkių, nuosėdų ir panašiai. Praktiškai šitie, kurie be skylių tarpinėse, užaugę aklinai ir juos iškalinėjau su kirstuku. Mat pavyzdžiui, šitą kalinėjau jau kuris laikas ir iškaliau jau 2 cm gilin, bet jokios skylutės jame nėra. Jokios. Reikia dar kalt pirmin, gilin ir dar liko tie, kurie buvo jau su atvirom skylėm ir tai jie užsikimšė labai taip. Ten viduje labai negražiai atrodo viskas. Bandysiu tikriausiai plauti su rūgštim. Ir galvas abidvi ir bloką. Bloką jau paruošiau. Paėmiau tas pačias guminės arpinės, bet pragręžiau tas skylės, kurių prieš tai nebuvo, kad galėtų vanduo patekti, rūgštis ar vanduo, ar oras patekti iš bloko į galvą. O ten, kur buvo įtrūkimai, užklijavau su epoksidiniu plastelinu. Nežinau, ar čia laikys ar nelaikys, bet man reikia tik tai, kad neišbėgtų rūgštis ten, kur nereikia, o jinai, kad išgriaužtų ir išvalytų vidų. Čia vidus irgi labai toksai negražus iš tikrųjų. Taip jis atrodo visur. Čia. Tai čia tie kanalai, kurie buvo atviri ir pro juos tekėjo kažkas. Štai ten viduje visiškai nekas. Kaip genys. Pramušiau skylę. Štai pirmoji skylutė, kuri atsirado po šito kalinėjimo. O visas šitas buvo aklinai užsinešęs į čia. Kokį valgomą šaukštą iškrapščiau. Dabar yra 9:30, tai praėjo, reiškiasi, nuo 5:06, 7, 8, 9, 4 valandas. Čia toje rūgštyje dabar aš matau kažkokių tai trupinių, bet stambių gabalų jau nebėra. Yra dar vienas, tas. Bet aš juos buvau palietęs, pamaišęs, todėl atsinešiau dar, prisirinkau gabalėlių šitų ir sumesiu. Ir pažiūrėsiu, ką mes rasim rytoj, po paros laiko. Apvaliau mechaniškai pagrinde galvą, labiausiai tai didžiuojas šitais kanalais išvalytais, nes čia nebuvo net žymės, kad būtų skylės, čia buvo viskas aklinai užsikimšę, kiek pasiekė
tas kirstukas smailas, ne kirstukas, o toksai vat įrankis, vat toksai vat. Jisai dabar va įlenda ir čia įlenda kažkiek, ir čia, čia visai daug įlenda. Čia nebuvo nei kalbos, čia buvo viskas aklinai užsikimšę ir neįsivaizduoju, kaip ta galva aušinosi. Čia gal net ir spėjau nufilmuoti va šitą vietą, čia šita skylė buvo vientisai užkimšta nuosėdom, nuovirom ir net nežinia, kas ten tokie. Tai va dabar bandysiu plauti chemiškai. O kad plaut chemiškai, reikia paduoti per tuos kanalus rūgštį, užpildyti pilnai. Ir vienintelė vieta, kuris susisiekė su atmosfera, tai tos angos, kurios užsidengdavo įsiurbimo kolektorium. Man buvo paprasčiau jas laikinai užklijuoti. Užklijavau, palaukiau parą laiko ir manau, kad čia labai sandariai ir patikimai. Čia į šitos indėlius vakar įpyliau rūgšties ir sumečiau tų nuovirų, nuosėdų gabalėlių iš variklio galvos. Praėjo beveik parą laiko. Na ir kas čia matosi, tai net ir nežinau, nieko čia nesimato. Tamsu. Bet atrodo, kad vietoj kietų gabalų dabar daug smulkių trupinėlių pasidarė. Kas man šiuo atveju visiškai tinka. 1/4 cilindro galva žymiai geriau išsilaikė tie kanalai šauresni. Praktiškai juos gali net matyti viduj, kas ten darosi. Reiks dar biškį pakalinėti. Sutkūriau tokią sistemą. Įpilsiu per piltuvą rūgštį. Jisai bėgs į tą kamštuką, kurį buvo padaręs orui pūst, o kitam gale tie kamštukai uždengti, kurie eina į įsiurbimo kolektorių. Ir iš vieno jų padariau tokį kaip alsuoklį, kad išeitų oras ir jisai išeis į štai šitą butelį. Jeigu ten išbėgs dar rūgšties ir ką, gal ten putos eis, nežinau, tai kad nepriteršt ir nepribėgtų visur, neprisilaistytų. Turbūt vis tik tai stumsiu šitą visą agregatą į lauką, nes garaže su rūgštim aš nenoriu prasidėti. Lauke jau tamsu, bet vis tiek aš noriu užpilti šiandien ir palikti per naktį tą rūgštį. Tai va išnešiau viską į lauką. Taip va čia atrodo tas mano įrenginys. Čia va toks va užpilimo lizdas, anga. Ir šito šrūkštinimu padarysiu tik pusę variklio, išplausiu, nes nežinau, kiek ten tilps, nežinau, kas čia gausis, tai pusė, ta blogoji pusė. Pažiūrėsim, kas čia bus. Viena galva ir viena pusė. Mažai piliu, apie litrą. Antradienį vakare, dabar jau turbūt 9 valandos, supyliau beveik 4,5 litro druskos rūgšties į variklio bloką ir galvą, tik vieną pusę. Dalis va taip va išburbuliavo ir subėgo į butelį.
Na tai 1 litrinis butelis pilnas ir dar pusė. Na tai iš tikrųjų netiek ir čia daug ir telpa, skaitykim, kad 3 litrai. Na bet kad burbuliuoja, tai man patinka, reiškia, čia tos reakcijos veikia. Paliksiu čia per naktį ir per dieną rytoj. Nežinau, galbūt rytoj vakare kažką žiūrėsiu, kokie čia rezultatai. Praėjo beveik para laiko ir radau vat štai tokį vaizdelį. Iš lašiai išbėgo tos rūgšties belė kiek čia. Nu, kad labai čia baisiai neužterštai, va bandysiu su soda šiek tiek čia neutralizuoti. Na, nuėmiau aš va. Čia va buvusi tokį kronšteiną ir dabar matosi, kad kiauras yra tas užšalimo kamštis. Na, jeigu dar tos rūgšties čia liko nors kiek, tai bandysiu dabar aš ją išleisti į kibirą. Na, ir kažkas tai čia bėga. Tokia labai jinai nešviesi. Va štai čia va yra tas bandomasis mano pavyzdys, kur primečiau tų trupinių. Pažiūrėsiu, kas čia iš jų liko dabar. Na ką, sakyčiau, liko dar jo visai nemažai. Tikrai neištirpo visiškai, kad neliktų nieko. Na ir va čia va dar yra toksai išleidimo kamštis, kur reikia išleisti prieš žiemą. Pabandžiau iškalti kamštį tą prieš užšalimo. Tai aišku, pramušiau va ten tokią skylę baisę, jisai ten kaip popierėlis, bet už briaunos pakalus labai lengvai išsikalė. Nu ir labai įdomu, kas ten dabar bus viduj po to mano valymo. O viduj ten atrodo, vat štai, vat. Štai taip. Nežinau, ar čia gražu, ar čia negražu. Nelabai čia gražu, bet turbūt gražiau negu buvo. Va, iškaliau visus kamščius. Bandyti jau dabar reikia ištraukti. Tai jeigu aš skaitau, kad čia išploviau tą bloką, tai labai aš čia klystu. Štai kaip čia jie atrodo vidai. Gražiai va čia va. Ir čia, bet jau atrodė jau taip, jau čia išbadžiau su atsuktuvu ir iškrapščiau gražiai. Galvojau dar plauti su rūgštim, tik paskui išmušt kamščius, kai jau bus švaru, bet pasirodo, kad ten tiek žemė viduj, tiek tų nuosėdų, nuovirų ir visokių trupinių, kad nutariau reikia išsikalti kamštą.
Na, čia yra kur kas švariau negu aš tikėjausi. Vis tik tai pavyko didžiąją dalį iškrapštyti mechaniškai. Čia va ta flančiukas tas, per kurį aš bandžiau pilti druskos rūgštį. Nu, per kurį pripyliau, aišku. Na, mano cheminis plovimas patyrė visišką fiasko. Tas pats, kas plauti drabužių su pilnom kišenėm žvyro ir akmenų. Teko viską iškrapštyti mechaniškai, atsuktuvu, kirstuku, iškalti, išpūsti, išplauti. Na, ir dabar tas variklis yra toks, nu, tas blokas, sakykime, toks apyšvaris, bet jeigu taip žiūrėti ten labai į vidų, tai nors atrodo baisokai, bet iš tikrųjų tai yra špižinis nelygus liejinys, dar pasispalvinęs visokiom spalvom. Ir tų nuovirų ten praktiškai nėra. Yra tik tai parūdijimai nuo vandens. Tai. Na, tai skaitysim, kad jisai dabar jau kokį 1000 kartų švaresnis negu buvo. Blokas dabar visiškai nuogas, nuimta viskas, kas nusiima. Išskyrus vieninteliai dalykai, tai paskirstimo vėlenėlių indeklai liko viduje dar. Čia va ir va, čia va dar liko ir čia dar liko va. Čia liko. Ruošiu pasikrauti mašiną ir vešiu jį pas šlifavimo, tekinimo, frezavimo meistrą, kad sutvarkytų visus cilindrus į tvarkingą matmenį, kuris tiktų kažkuriam tai remontiniam stūmoklių dydžiui. Galvojau, kad bus lengvas kaip pūkelis, bet nelabai lengvas. Na ką, išlydimės šitą bloką.